Aš esu Rutenė, man 22 metai, šiuo metu esu nekilnojamo turto agentė. Tai yra nauja mergina, kuri atėjo pas mane mokytis, darbuotis. Aš esu Rasa, taip pat nekilnojamo turto agentė, man yra 22 metai. Nu, aš truputį daugiau negu mėnuo, biškį virš mėnesio, virš 3000 lietų. Aš jau uždirbu 4000. Sudomino iš tikrųjų darbo skelbimas. Buvo visiškai kitoks negu kiti. Nusiunčiau CV, mane pakvietė, atėjau darbo pokalbį. Per pokalbį pasikalbėjau, apmąsčiau ir nusprendžiau, kad noriu. Skelbimas, kuriame aš mačiau, tai buvo parašyta, kad atlyginimas 5000. Tai aš tikrai galvojau, kad tai yra neįmanoma, kad taip nebuvo. Dabar galvoju, kad reikia dirbti ir galima uždirbti tos 5000. Tai dar nėra labai labai tokia riba, kad ties ta riba gali sustoti. Manau, kad galima ir daugiau. Pirmą savaitę iš tikrųjų viskas buvo labai labai nauja, visko labai labai daug ir netilpo galvoju, kiek visko reikia. Atrodo, visas viską žino, viską išmano. Atrodė, aš nieko nežinau, nieko nesuprantu. Bet kažkaip po tos pirmos savaitės tikriausiai jau iš kitas suvokimas atėjo, nors dabar dar visko nemoku, bet turėjau šiaip nemažai kolegių šaunių. Turėjau brokerę, kuri mokė. Visada galėjau pas visas kolegės teirautis, klausti. Ir nebuvo, kad nenorėtų kažkas atsakyti, visą laiką atsakydavo į mano klausimus. Buvo baisu, bet savo baimės reikėtų nugalėti ir pabandyti. Buvo baisu, kad nieko neuždirbsi, kad nesugebėsi. Daugiau kažkaip po tos pagrindinės baimės ir buvo, kad neuždirbsi iš tikrųjų didžiausią baimę. Iš tikrųjų labai bijoju. Ir vat ir buvo tokia situacija, kad viskas turiu mėnesiui pragyventi. Ir paskui jau reikės krapštyti tėvų kišenę. Galvoju, kad šiuo metu man jo nereikia. Aš geriau gaunu didesnį atlyginimą. Ir nefiksuotą. Šiaip manau, kad iš tikrųjų baimės stabdo juos. O ne kažkas kitas. Savo ribų neperžengimas, baimės. Baimės ko konkrečiai? To pačio, kad neuždirbsi, vat. Nežinau. Žmonės bijo, kad ateis dirbs ir neuždirbs, todėl renkasi nieko neveikti ir neuždirbti vis tiek. Manau, kad taip. Nes nemažai su tokiais žmonėm ir susiduriam dažnai, bet to dar pasiūlai ir bet bijo tie, kad geriau nedirba. Arba ieškosi tą pačią fiksuoto atlyginimo kažkur. Kurio taip pat neranda. Nu, natūralu, kad pas žmogų yra kažkokios baimės. Bet turi suvokti, kad nu pabandęs tu nieko neprarandi. O gali tik tai atrasti. Na, iš piniginės pusės, tai per pirmą mėnesį uždirbti 3000 su viršum, tai nemanau, kad tai yra mažai, yra labai gerai šitoje vietoje man. Ypač turbūt neturint patirties visiškai šitamės. Taip, neturint patirties. Lygiai taip pat per tą mėnesį gytos žinios, manau, yra brangios kinikinuojamos, kurias galima ir ateityje panaudoti. Taip pat turiu užsigarantavus pajamų ateičiai, kas, manau, ir tikiuosi, kad bus nemažas. Tokie rezultatai mano kažkaip. Taip pat, vat, turiu naują žmogų, kurį mokau, kuris irgi man ir naudą neša, ir piniginė, ir pati mokydama ją mokausi ir pati toliau. Iš vienos pusės man tie rezultatai neša pasitenkinimą, iš kitos pusės sako, kad reikia dar labiau ir dar daugiau stengtis. Perspektyvas uždarbio perspektyvas, pamačiau, lygiai taip pat tobulėjimo perspektyvas ir karjeros kilimo įmanomo matau, manau, kad yra.
Nes matau, kaip šalia merginos kyla karjeros laiptais, taigi taip pat manau, kad ir kitos gali. Tavas, aš suprantu, kad man šiuo metu dar stinga ir žinių, ir gal suvokimo kažkur, bet taip ją tik norėčiau sėdėti dar už kėdėjimą vadovo ir visai kitą darbą. Kol kas aš taip miglotai tik tai matau viską, nes iš tikrųjų man dar tik antrą savaitę, tai aš nebandau taip šokti į priekį. Po 5 dar nelabai. Šiuo metu ne. Nenorėčiau šiuo metu išeiti tikrai. Šiuo metu džiaugiuosi ten, kur esu. Ir noriu tik tai į priekį eiti. Nu, nesidžiaugčiau. Tikrai nedžiaugčiau tokiu atveju. Manau, kad ir paliūdėčiau. Aš atidarau savo piniginę ir aš matau tenai esančius pinigėlius. Todėl ir nenorėčiau išeiti. Manau, kad čia yra pati didžiausia motyvacija žmogui. Darbuotis. Aišku, yra ir kitų dalykų, dėl kurių ir kolektyvas smagus, ir visa kita, ir aplinka smagi, bet finansai yra, manau, vienas didžiausių variklių. Nustot bijot, nustot save ribot, tiesiog pabandyti. Aš palinkėčiau tiesiog pabandyti ir nenuleisti rankų, kai kas nors nepasiseka. Tiesiog, kad daryt tikrai viskas išeina, jeigu įdėdėjai tai darbą. Ar tiesiog jums norit būti tom merginom pasakyti, jeigu nori dirbti ir nori uždirbti, tai reikia pradėti nuo kažko. Tu nepradėjus, tu neįsibėgėsi ir neuždirbsi. Jeigu nori uždirbti, nori dirbti, reikia darbą, tai turi pradėti. Yra išeitis, čia pradėti dirbti. Nu, aš bent jau taip galvoju iš tikrųjų, nes jeigu jinai nieko neturi ir nemato jokių perspektyvų, tai ko dar daugiau laukti? Uždirbs, jeigu jinai įdės darbo, jinai tikrai uždirbs. Bet kokiu atveju, aš dirbu tik antrą savaitę, o jau uždirbau 400 litų. Ir tai tik tai pradžia. Bet įmonė yra sudaromas geros sąlygos, kurios leidžia uždirbti. Kom tas sąlygos pasireiškia? Kad yra ir avansiniai mokėjimai, ir mokėjimai po darbo padaryto. Tai yra tikrai garantija, jog bet kokiu atveju gausi pinigų, uždirbsi juos. Nes visų pirma, vien tik tai jau gauni avansą. Atstovavimo gauni. Tiesiog, jeigu dirbi, tai ir uždirbi tuos pinigus. Jeigu yra noro dirbti. Jeigu nenori, tada taip ir sėdėsi, tai niekur neturėsi. Tai yra, jūs norit pasakyti, žmonės, kurie klausys, nelabai supras. Čia yra daugia pakopė apmokėjimo sistema ir net nereikia padaryti pardavimo, bet jau gali uždirbti pakankamai geras sumas pinigų, nepadaręs nei vieno pardavimo. Jūs tą norit pasakyti? Antras tikriausiai būtų, kad yra perspektyvos tobulėti didelės ir eiti į priekį. Tai yra asmeniškai paprastas popierius ir tiek. Aš turiu socialinės garantijas, kurias pati savo užsitikrino, ne valstybė man jas užtikrino, pati savo užsitikrino. Jas man irgi tai atrodė baisu labai, kažkas tolimo. Ir lygiai taip pat norėjusi socialinių garantijų. Ir nesinorėjo tų pačių ligonių kasos mokėti, mokesčio. Nes nežinau, ar tai man pasiteisins. Koks ten tas mokestis yra? Matau, 95 litų. Aš pergyvenau, kad aš kiekvieną mėnesį mokėsiu ir nieko neuždirbsiu, kaip ir kiekvienas. Irgi man buvo, aš pradžių baisu šiek tiek išsiimti tą pažymą, nes galvoju, ką čia man reikės mokėti. Ir panašiai, baisiausia galbūt buvo dėl to, kad
ne tai, kad bus nuskaičiuojama nuo manęs pinigai, bet aš pati turėsiu atsiskaičiuoti tos pinigus. Tai prasme, atsidėti, taupyti juos ir paskui taip lengva ranka atiduoti valstybei. Bet jau kiek laiko jau pusę, daugiau negu pusę metų aš ją turiu ir ką? Nu nieko, yra tik pinigai padėti. Ne tik neuždirbsime, dar ir mokėsim. Tikriausiai po pirmos savaitės darbo, kai nuėjau ir išsiėmiau, aš tą pažinau. Tiesiog pabuvau, pamačiau, kad merginos dirba, mačiau, kad merginos uždirba. Nuėjau ir išsiėmiau. Mano nuomonė tai yra, jeigu uždirbi jau pinigus, tai yra žymiai geriau negu kaip nuo fiksuoto atlyginimo, jeigu yra atskaičiuojami pinigai. Tai yra, ta prasme, aš sumoku valstybei mažiau negu tai, kad būčiau dirbus kitam darbe, kur, ta prasme, kur fiksuotas atlyginimas yra. Galimybė darbuotojui uždirbti daugiau pinigų. Ateik ir pradėk.